šiandien Žalgiris stos į kovą prieš svečius iš Vokietijos. O šią kovą pažiūrėti ir Žalgirį palaikyti atvyko įdomus svečiai. Tad mes bandysime juos pakalbinti. Žiūrim. Pirmas kartas, tai dėl to labai toks jaučiausi excited ir, nežinau, jau nuo pat ryto galvoju, va, šiandien varysiu kaip painui, kaip šotkai. Ir iš tikrųjų labai pasiteisino, žiauriai patinka, sėdėti gyvai stebėti yra visiškai kitoks pojūtis negu per televiziją, tarkim, ne, tai wow, visiškai, nu, nenupasakosi, kol pats čia nesi, nes, nu, žiauriai, nu, sakau, labai sunku nupasakyti tokio palaikymo, kažkam aš turbūt nesu dar girdėjęs gyvai. Reiškia, norėtum ką kartu negrės, kad tą tave ir palaikyti. Jo, wow, visiškai. Čia kaip būna per koncertus atlikėjom ploja, tai čia net nėra ką lygiant. Čia yra visiškai wow. Nu, tik tie krepšininkų bėgioja šalia tavęs, ar jiems sakei, vyrai? Dar nespėjau, dar nespėjau. Bet ar pasakyti, ar aš? Ar reikia? Reikia. Gerai. Vyrai. Atsistuk. Esi šalia, taip šalia, Šarūno Sikevičiaus. Ar matėjai jo emocijas? Mačiau. Ar išsigandai? Ne, kaip tik smagu stebėt. Vyksta varžybos, tu žiūri varžybas ir žiūri atskirai Sikevičiaus. Ten toks biškai atskiras pasaulėlis. Taip. Labai įdomu. Šarai, nesinervink, vis tiek laimės man. Viskas gerai. Ta proga, kad tavo pirmas kartas mes zaunom dėl tokį rinkinuką ir kadangi nesi su Žalgirio tributika, tai va dabar bus proga pasimažinti. O aš galvojau, kad ir negausi. O, kaip čia taip. Va. Tai kitą kartą, kai ateisi Žalgirio rungtynės, būsi su štu, taip? Taip. Labai smagu, tokio didelį arenoje dar nežiūrėjau krepšinio varžybų, kitų sporto šakų esu matęs labai didelės arenos, labai džiugu, kad gerai sekasi rungtynės, būtų tikrai neįdomu, jeigu nesisektų, puikia atmosfera, tikrai geras renginys, visiems rekomenduoju bent kartą atsistoti nuo televizijos ekranų ir apsilankyti arenoje. Kevičius labai emocionaliai treniruoja savo komandą, o kaip jūsų treneris dar būna, kad irgi šaukia Žydrūnai kažkas ne taip, ar su santūriau ramiau? Na, mano treneris buvo santūrus, dabar aš pats savarankiškai sportuoju, esu vienas iš tokių pačių santūriausių žmonių, bet man įdomu žiūrėti Šarūną Jasikevičių, ne tik krepšinį žiūrėti, bet ir į jį žiūrėti, kaip jisai emocionaliai vadovauja rungtynėms. Koks buvo galbūt keisčiausias dalykas, kokį esate kėlęs ar traukęs? Nu, traukęs aš esu laivus, lėktuvus, traukinius, o kėlę visokį svorį. Praktiškai esam varžybose kėlę ir tempę viską, ką galima pajudinti iš vietos. Nu, čia tikriausiai prireiktų viso Žalgirio komandos, kad patemtų. Nu, padėtų jie tikrai man. Supratau, tai va. O čia dabar jum rinkinėlis, pirmo karto jum ir jūsų draugui. Kad kitą kartą, kai ateisit, pasipoštumės. Gerai. Ačiū labai. Puikiai. Do you find anything surprising in Žalgiris Arena every time you come here? Well, it's always something that there is the entertainment group, activities in the halftime. I think it's one of the clubs more creative in terms of giving more than games to their fans. So it's very nice.
How do you use Žalgiris as an example for other clubs? Well, I think that for all the clubs understood that for the last many years, but especially the last 3-4 years, Žalgiris is doing well in each one of the aspects of the organization of the club, especially in promotion the game, the marketing the games, and the fact that it's one of the 5 clubs are in the in the committee that prepares strategies for all the clubs, I think talks for itself how relevant and the reputation that Žalgiris have within the group of the EuroLeague clubs. Okay, and the most important question for Žalgiris fans. Yes, about the Final Four. Yeah, does Žalgiris have a chance to host the Final Four in Žalgiris Arena? Yeah, okay. Well, yes, there is a chance. Because it's probably one of the best, if not the best arena in Europe. The point has been always infrastructure, because EuroLeague is a huge event. It's becoming bigger and bigger, and then the needs for the organizations are more demanding. But I hope with the time we will manage to solve these problems, and then we can come. And we have the best fans, so we are waiting for your good decision. Nu, tai dabar papasakau, kas čia vyksta būtent šiandien. Tai šiandien vyksta Hearthstone aktyvacija pas mus, Žalgirio sporto Hearthstone komanda, mūsų 3 nariai, Džiugas, Tomas ir Šarūnas, žaidžia Hearthstone'ą ir bandome prikalbinti kitus Žalgirio fanus pabandyti šitą žaidimą. Kaip patiems Žalgirio žaidėjams sekasi? Gerai sekasi, Hearthstone'eriai mūsų dabar irgi kvalifikuojasi į turnyrą, artimiausias turnyras bus balandžio mėnesį Las Vegase. Tai žiūrėsim, reiks galbūt ir nuvykti ten. O kita mūsų komanda, kad mes turime 2 komandas e-sporto, tai League of Legends komanda kvalifikavosi finaluose žais Baltijos e-sporto lygos. Kitas šeštadienį Vilniuje.